Sveiki, brangieji. Gal be didelių įžangų. Iš karto keliaukim prie to, vardan ko ir susirinkom. Liepos 7 diena Pažaislio Liepų alėjoje ir Liepos 11 diena Vilniaus vasaros terasoje įvyks tai, kas jau seniai turėjo įvykti, bet dėl savaime suprantamų priežasčių. Atsitolino, po to dar kartą atsitolino, galiausiai nusikėlė tokiam labai neribotam laikui. Aš turiu omeny mano albumo Ruduo nesibaigiančiame toliai pristatymą. Aišku, tas faktas, kad albumą tokiu pavadinimu Ruduo nesibaigiančiame toliai mes pristatinėjom Liepos mėnesį, jis yra, švelniai tariant, tikrai keistas. Bet patikėkit, kai bandėm tą padaryti rudenį, viskas baigėsi labai... nekaip. Ir jeigu tiksliau, iš viso niekaip. Todėl šį kartą nusprendėm nerizikuoti ir Liepos 7 ir Liepos 11 dienomis turėsite galimybę šitą albumą Ruduo nesibaigiančiai metų alėjoje išgirsti gyvai. Jis bus pristatytas, kaip sakoma, plačiai publikai, o konkrečiai jums, brangiai. Jeigu tai jums padarys įspūdį, galbūt net nutarsit jį įsigyti. Aišku, žalio supratimo neturiu, kuris šiais laikais jį dėsite ir per ką klausysite, bet tai jau labai asmeniška. Iš savo pusės tik galiu pasakyti, kad tai labai, labai gražus kūrinys. Kad jis toks būtų, prie jo dirba labai daug gražių ir talentingų žmonių, kurie dabar slepiasi po to lakoniškų pavadinimų grupė. Iš tikrųjų, tai grupė mano draugų. Aleksandras Stenas, Tadas Dešukas, Gintas Gascevičius, Simonas Navickas, Gintarė Bauerytė ir savaime suprantama garso režisierius Justinas Ladyga, be kurio šitas albumas tikrai neskambėtų taip, kaip jis skamba dabar. Aišku, visada egzistuoja galimybė tą albumą kažkaip, nežinau, įrėminti ir pastatyti tokioj matomoj vietoj, kad po to praėjus daugeliu metų galėtumėt jį parodyti savo vaikams, ir papasakoti, kad buvo kartą pasaulyje toks Andrius Kaniava, kuris kūrė štai tokias dainas. Ruduo nesibaigiančiame toli, ruduo nesibaigiančiame toli. Patikėkit, man to pilnai užteks. Iki pasimatymo, brangieji.